Lietuva skaito pristato 5 populiariausias skaitimo pozas. Ciklopas. Galva jau labai sunki, bet knygą padėti dar sunkiau. Naras. Nežinai, ar tu pasineri siužetą, ar siužetas nardina tave. Kulinaras. Turi gaminti pusryčius, bet pradėjai nuo deserto. Ponas Kokonas. Šildymo sezonas jau baigėsi, o pavasaris dar neatėjo. Išmanusis lemūras. Skaitai tik jaunųjų Lietuvos rašytojų knygas ir tai, žinoma, darai internetu. Išbandyk išmaniojo lemūro pozą gegužės 7-ąją, spaudos atgavimo, kalbos ir knygos dieną. Lietuva skaito.lt. Čia skaitimo erdvė. Prisijunk.